niekuom ne Amerika. Vienintelis dalykas, apie kurį reikia galvot, nenutolt nuo tūliko. Tikiuosi, kad rytoj bus viskas ok. Tai ką? Tailandas, mūsų išsvajota kelionė, į kurią mes planuojam nuvažiuoti už 6 metus apytiksliai. Pradžioj buvo korona, po to buvo Nora Babies. Na ir dabar pagaliau atėjo laikas ir mes turim 3 savaitės atostogų. Turim skrydį su Etihad pro Abu Dabį ir panašu, kad viskas bus idealu. Tai ką, aš kažkaip visiškai kitaip įsivaizdavau šito video pradžią, nes mes skrendam į Tailandą. Turėjom skrist bent jau. Mūsų skrydis yra pirmadienį vakare, šiandien yra šeštadienis ir jau turbūt, kaip visi žino, apie žinias, apie Ameriką ir Iraną. Tai problemytė yra tokia, kad mūsų persėdimas yra Abu Dabi ir ten mes turim būti 6 valandas, kai nuskrisim. Bet bent jau šiuo metu Emiratų oro erdvė yra visiškai uždaryta. Dėl to dabar mes bandom susiskambinti su hotline'u mūsų avialinijų. Thank you for calling Etihad Airways. Tam, kad galbūt kažką galėtume pakeist. Pakeist mes nieko nepakeitėm, bet viską nukencelinam ir dabar skrendam į Gran Canaria. Tai truputėlį jaučiuosi kaip su pirmo pasaulio problemom, nes mes skrendam tik į Gran Canariją, o ne į Tailandą. Ir dėl to, kaip bebūtų keista, kažkaip tai jaučiamės truputėlį nusivylę. Bet iš šitos visos situacijos mes pabandysim iškrapštyti kiek įmanoma ir pabandysim palyginti, kaip galėtų būti mums Tailande šiuo metu, palyginus su tuo, kur mes esam dabar. Tai dėl to apie tai bus šiandien video. Bet ką mes ką tik sužinojom čia, kur mes esam, tai kad šita vieta primena dykumą. Ir čia yra kaip Sahara ir čia yra 400 šitų hektarų. 400 čia už mūsų smėlio. 400 Kam jo reikia, nieks nežino. Kiek tonų būtų? Tai čia jau hektarais. Nora, įdomu čia žaisti? Man atrodo, tonas smėlio pas mane yra dabar akyse. Stovėjo. Pas mane irgi. Vien tik tai. Pas mane irgi. Ir pas Norą, tai jau 2 tonas smėlio. Kaip tu jautiesi? Sekantis mūsų iššūkis, kad nuo ryte šiąnakt visą naktį vėmė. Ir dėl to mes šiandien iš ryto gulim lovai. Bet kaip tu sakai, tu jau gerai jautiesi? Jo, aš jau noriu dar eiti maudytis į baseiną. Mes labai norim eiti maudytis į baseiną, bet pirmą mums reikia pasveikti. Mes dar kažką sugalvosim. Iki. Mes dabar bandysim surasti europietišką Antilopės kanjoną. Tik tai, kadangi jinai atrasta tik tai prieš porą metų, tai ten nėra jokių ženklų ir sunku ją surasti. Ten iš esmės yra kažkas panašaus, kaip kad važiuoji keliu ir tada galų gale ten turi nusileisti po kažkokiu tai tiltu ir vienu žodžiu surast turi. Tai va, tai aš nežinau, tai mes dabar bandysim ieškoti tos vietos. Toks mūsų šiandienos iššūkis, tokia mūsų šiandienos kelionė. Jinai nejuokinga. Čia tos kameros. Normaliai šalta. Kažkaip tai įdomiai.
Ar čia gali būt? Nelabai. Man atrodo, mes jau kažkur čia. Ja. Oho, įdomu, kad ten nalipt reikės. Nu, iš mūsų gali vaiką atimt už tokius bajerius. Į tokias pavojingas vietas vedantis vaiką. Nu, gal netims kažkaip. Panašu, kad suradom pagaliau. Galiu nufotkinti markinį su Nora? Jau nufotkinam? Su mano telefonu? Ne. Aš noriu turėti telefoną. Ne. Jokių būdų. Ne. Pažiūrėk, Nora daug gražių fotkina negu tu. Aš galiu pasakyti, kad viskas čia buvo labai cool, išskyrus pasirinkimas užsidėti šitos batus. Man sen nepatiko, kad įsidepliojau kelnes ir su tuos naujus batus dėl to, kad purvas buvo. Tai nepatiko. Kiek duodi balų? 1. O man asmeniškai patiko, nes toksai buvo biški ekstremas. Kažkur biški atokiau pavaikščiot, kur nėra takelių normalių. Per gatvės bortus palaipėt. Nežinau, man buvo cool, man patiko. Taip, mes dabar atvažiavom į kažką panašaus kaip Didysis kanjonas. Čia mes trumpam stabtelėjom, bet mes važiuojam į miestelį, kuris vadinasi Fataga. Ir tas miestelis yra paskutinis aborigenų miestelis šitoj saloj. Kai atvažiavo ispanai, atplaukė ir užkariavo visą Gran Canariją ir Kanarų salas, Fataga buvo paskutinis likęs miestelis, kuris dar priklausė aborigenam. Čia baby gėlės. Jo. Jau atrodė, kad viskas gerai, Nora pasveiko, tada vieną dieną mes pabuvom namie, tada jau vakar viskas buvo tvarkoj, o šiandien juo labiau tvarkoj ir mes jau net pamiršom apie šitas mūsų ligas ar kažkokius tai roto virusus ar kažką. Ir šiandien Ievai buvo žiauriai blogai dienos metu ir dabar link vakaro man blogai. Ir Ieva su Nora dabar išėjo vakarienę, aš net negaliu pasižiūrėti apie maistą. Na ir mane purto šaltis ir tiesiog tikiuosi, kad rytoj bus viskas okei. Tai tiek. Iki. Nu tai ką, šiandien jau biški geriau. Važiuojame kažkokį tai miestuką. Vienintelis dalykas, apie kurį reikia galvot, tai nenutolt nuo Tūliko per toli kažkur. Ir viskas bus gerai tada. Dar Gran Canarija yra labai populiari ir žinoma, nes 1459 gal metais, žodžiu, 1400 kažkuriais tai Kristupas Kolumbas sustojo Gran Canarijoje ir taisė savo laivą apytiksliai 1 mėnesį prieš tai, kaip toliau plaukė, ten, kur jam priklauso, į Ameriką. Na, o pati šita sala
Tai jinai yra kaip koks mini žemynas, nes čia yra 14 skirtingų mikroklimatų. Tai jo, tuo jinai ypatinga iš šitos perspektyvos. Mes esam Puerto de Mogan, kas įdomu, tai kad siekiant užtikrinti autentiškumą šito miesto, namai negali būti aukštesni negu 3 aukštai arba suaugusi palmė. O šiaip tai šitas Puerto de Moganas tai yra žvejybinis miestelis ir iki pat 1980 metų, kol čia nebuvo atitiestas normalus kelias, tol šio miestelio gyventojai beveik neturėjo susisiekimo su likusia salos dalim ir gyveno čia pakankamai izoliuotai. Kas čia buvo? Nieko ne. Išsimaudžiau pinokoladui. Žinai, reikia tiesiog ramiau. Nori, čia tu padarai kažką mamai? Žinai ką? Kadangi vandenyno dugnas taip staigiai gilėja čia, tai žvejai visiškai prie pat, toli neišplaukę, gali čia pagauti visokių giliavandenių žuvų, įspūdingų, visokių tunų ir panašiai. Ir čia kiekvieną rytą verda tikras gyvenimas šitam žuvų turgui. Geras. Labai įdomu. Iš tikrųjų niekur net nesužinotum tokio dalyko. Ne. Jeigu aš nepapasakočiau. Ne. Mus Ieva atvežė į natūraliuosius baseinus ir mes labai einam keistai, bet į čia. Reikia eit pasižiūrėti šitągi vandenį, šilumą vandens. Nu tai eina. Atsirasiu krauklytę. Nu. Tai gal čia yra krauklyčių, kažkas nulūso nuo krauklytės montuoti. Gali būt, kad nulūžo kažkas nuo krauklytės. Šitas paplūdimys tai žiauriai overcrowded ir čia truputėlį vėsoka ir vanduo šaltas. Maudytis net nelabai gaunasi. Tai aš manau, Tailandas šituo tikrai laimi, jeigu mąstyt apie paplūdimius ir vandens šilumą, nes ten būtų šilta. O čia mes jūrai ar vandenyne nelabai galim pasimaudyti. Bet kokiu atveju mes, man atrodo, iš šitų atostogų maksimumą išpešėm, kaip šiuo metu pagal esamą situaciją geopolitinę. Jo, nesi labai neblogai. Biški su sirgimais. Ne, nu jo, tai tas faktas, bet kad sakau, kad kadangi ilgą laiką mes čia esam, tai ten, kad jeigu vieną dieną kažkuriam ten rotavirusas, rotukas, virusiukas. Tada kitą dieną kitam. Aha. Nu, vis tiek neiškrenta maksimaliai visiškai taip. Ja. Nieko negalėtum daryti. O visą šitą
lyginimą, kaip būtų Tailande ir kaip yra dabar. Tai iš tikrųjų irgi yra prikolas, kad aš pradžioj galvojau, kad čia galima bus daugiau palyginimų tokių padaryti, bet žinai, ką aš supratau? Nu. Kad žiauriai sunku lyginti su kažkuo, ko nematei ir nežinai. Tai tada čia, tai aš galvoju, čia tik dėl vaizdo tada. Tai nutraukiu tada jau. Nutraukiu viską, šitas jau pamiršta. Šitas lyginimas dabar yra Šitas lyginimas oficialiai baigtas. Gerai visada ten, kur tavęs nėra. Taip. Tai faktas, kad Tailande geriau dabar. Taip. Ir kur žalia žolesnė. Ne taip. Žolė žalesnė. Žolė žalesnė visur, kur mūsų nėra. Tai va. Tai gerai tada. Tai važiuojam namo. Jo, galim. Bet prieš važiuojant namo mes dar aplankysime mums labiausiai patikusią vietą. Ką, atvarėm mes čia į Ameriką. Į Sioux City. Ir čia yra vieta, kur 1970 metais buvo pastatytas šitas miestelis čia. Ir jį pastatė tam tikslui, kad galėtų filmuoti spageti westernus. Ir kas nežino, kas yra spageti westernai, aš dabar papasakosiu, kas čia per terminas. Tai yra vienu žodžiu dalykas, kur kad 70-60 metais labai populiaru Amerikoje, Holivude buvo filmuoti westernus ir tas išpopuliarėjo visur, net ir Europoje. Ir tada italai irgi pradėjo gan neblogus daryti juos, bet jie turėdavo mažesnį biudžetą ir jie negalėdavo skraidyti į Ameriką, į Arizoną ir panašiai. Dėl to jie bandydavo atkartot tuos tokius ale tipo westernų miestelius kažkur Europoje. Ir tai vat būdavo būtent čia, Ispanijoje arba Italijoje. 1970 metais šitą miestuką jie pastatė tada tais laikais už $2 milijonus, kas buvo nežmoniški pinigai palyginus. Nu va, ir čia buvo nufilmuota daug visokių europietiškų spageti westernų. Du dalykai. Pirmas dalykas, tai aš galėjau pasakyti, kad kaina. Nugriuvom. 65 eurai mum trim čia įeiti šitą miestuką. Daugokai, bet gal kaip nors išgyvensim. Ir antras dalykas, tai dar vienas faktas yra toks, kad pavyzdžiui Holivude tuos westernų setus, kai darydavo, tai ten dažniausiai tie namai nebūdavo tikri. Jie tiesiog, ką žinau, iš kartono ar ten iš kažkokios tai fanieros buvo padaryti, tiesiog, kad vizualiai atrodytų normaliai. O va šitas vat miestukas ale buvo padarytas visiškai tikras pastatytas ir čia netgi gyvena žmonės. Tai jo, jisai toks biškiai ypatingesnis. Nu ir jo, gerai čia atrodo. Žmonės čia gyvena, ar ne? Ne? Ką? Ką? Žmonės čia gyvena? Ne, nesąmonė, aišku, negyvena. Kas gyvena filmo sete? Kuom ne Amerika, kuom ne westernas. Na tai mums šitas kaubojų miestukas labai patiko. Labai buvo geras pasirodymas. Ir tikrai labai autentiškas. Iš tikrųjų užsimiršti, kur esi. Ne? Jo? Visiškai pamiršau, kur esu. Na. Tai čia kiekvieną dieną. Na ką?
Nelabai žinau, ar gavosi mano šitą idėją su palyginimu video Tailando ir Gran Canarijos. Turbūt, kad nelabai. Na, bet galiu apibendrinti ir pasakyti, kad šita kelionė irgi buvo žiauriai faina. Fainiausias dalykas buvo tas, kad mes čia prabuvom 10 dienų. Ne, 11. Mes čia prabuvom net 11 dienų. Ir kažkaip, kai jau trunka ilgiau negu savaitę, tai kažkaip pasijunti biški labiau atitrūkęs nuo namų. Na ir turbūt nieko nenustebinsiu pasakydamas, kad mums šita kelionė savame suprantama vis tiek labai patiko, kad čia ir ne Tailandas. Ir spėkit kodėl, ogi todėl, kad pagrinde, kaip ir visos kelionės, šita irgi taip pat buvo ne tiek apie vietą, kiek apie bondingą ir buvimą kartu. Kaip visada, Nora tiesiog žiauriai paaugo per šitą mūsų išvažiavimą, taip pat kaip ir per kiekvieną. Ir bendrai paėmus viską 10 iš 10, viskas tiesiog puiku. Tai ką, ačiū, kad žiūrėjot ir ate.